Kai turite savo namus, turite savo pirtį, turite kubilą netgi, jums trūksta ko? Jums trūksta grilio namelio. Tam, kad pamatytume tikrą griliaus namelį, mums reikėjo važiuoti nei daug, nei mažai 350 km ir atsidurti miestelėje, kuris vadinasi Venta, tai yra Šiaurės Lietuva. Ir aš svečiuojuosi pas Regimantą. Sveikas, Regimantai. Labas, Sauliau. Pagrindė, mes stengiamės kurti bendravimui ir gero laiko praleidimui gaminius. Tai ir būtent skirti šitie nameliai. Ne tik tai kažką išsikepti, ne tik kažką nuveikti linksmo, bet ir pabendrauti ir gerai praleisti laiką. Tai, ką aš pamačiau viduje, labai, labai mane sudomino, nes kaip pats sakai, kad jeigu kompanija susėda gana glaustai, prie to grilio yra proga labai gerai pabendrauti. Taip, žinoma. Ir nesvarbu netgi koks oras. Dauguma produktų atkeliavo iš Skandinavijos šalių. Ten ganėtinai populiaru. Ir po truputėlį populiarėja ir Lietuvos rinkai. Ir mūsų klientai netgi įsirenginėja netgi ir pirtis juose, ir pobūvių sales, ir restoranus. Tai ganėtinai platus spektras. Stengiamės patenkinti visus klientų norus, kas liečia grilio namelius ir pirtis. Čia labai gerai, gerai išeitis. Aš manau, kad būtų visai įdomu išbandyti tokią pirtį. Ir paskui pereiti prie fantastiško dalyko, kas yra prieš visuos. Kas nesipirtina, kepa mėsytę. Kas pirtinas, tas pirtinasi. Po to grįžta, valgo mėsytę. Arba žuvė. O šitą pokalbį čia sėdė ir labai blaško va šitas mėsos kvapas ir čirškinti mėsos garsas. Regimantai, tikriausiai žinai, kad geriausia dovana yra kažkas tai skanaus. Nu ką, ragaujam? Ragaujam. Su kuo čia bus? Čia bus su pomidorais. Su pomidorais, labai gerai. Na, prašom. Nepirktu. Prašau. Oi, kaip skanu čia bus. Taigi, man tai mums čia gerai? Gerai. Gerai. O jums kaip ten?